Sveiki, šiandien mes gaminsime sveiką pieno kokteilį darna su savimi. Ir mums tai iš šių ingredientų. Pagrindinis yra rokiškio pienas. Reikės uogų pasirinktinai šaldytų. Mes pasiėmėme braškes, pusę avokado, dviejų prinokusių nedidelių bananų arba vieno didelio prinokusio, citrinų sulčių ir čija sėklų. Tai ką, pradėkime. Įpilame pieno. Maždaug 750 ml. Suberiame savo pasirinktas uogas. Dedame bananus. Ir sudedame avokadą. Įpilame citrinų sulčių ir suberiame čija sėklas. Dabar beliko viską išplakti. Ir skanu, ir sveika. Gerai. Kiek pilam pieno? Nu tai va maždaug iki čia. Iki to, kaip tūkstantis. Slow motion. O tada jau prieš žvaigždėlę pabūsim.